tai bėdos, kurias laikė ir daugelio širdį paliko žmonės, statė šią mokyklą, ją kūrė, joje dirbė. Šiandien šventė, šiandien viskas įmanoma, pasukim laiko ratą. Aš noriu pamatyti, o jūs tikriausiai norite prisiminti tuos ypatingus žmonės. Iš praeities staiga prisiminimai, seniai išklaus ir priešakis ilgai, švanės klevai, to rudenio alėjų, šviesų mokykla, senaltais langais. O klasėje atrodys, kaip pribūvę, seniai suolai eilai, juoda ranka. Ir sakinys, lyg užrašytas vakar, su ta pačia gramatinė klaida. Gražia švente, mokyklos 35 metų veiklos sukaktimi. Dėkojame už puikų darbą, už dalykiškumą bei žmogiškąjį jautrumą. Būkite laimingi, dovanodami savo mokiniams ateitį, kurioje vyrauja mokslo žinios, išmintis bei širdies gerumo šviesa. Su švente, mėlyjeji! Man asmeniškai labai smagu dalyvauti šitoje šventėje. Tai yra mano pirma darbo vieta, kada aš atvykau pradėti. Yra ilgametė tradicija, kad Alytaus miesto savivaldybė įstaigai, kurio švenčiamas jubiliejus, maždaug dovanoja dovaną, kurios vertė yra 1000 litų. Tai ta dovana yra televizorius. Tikrai šiandien labai pasišilta, gera ir gražu. Tikrai man yra didelė garbė būti tokioj nuostabioj šventėj tarp tokių nuostabių žmonių. Alio! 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 Garbingas gyvenimo jubiliejus. Nesakysiu, kiek metų gražiai atrodo, įtariu, kad 40. Padėka. Neįvardinsiu, kiek metų proga Alytaus Vidzgirio pagrindinės mokyklos direktoriui Valdui Račkauskui už ilgametį ir kūrybišką pedagoginį bei sėkmingą švietimo vadybinį darbą Alytaus miesto savivaldybės meras Jurgis Krasnickas. Įrenginių stagnavimo ir einamo ir
pagalbininką Danutą Balukoninę, valytoją. Aš supratau, mums visos valandos vienodai brangios. Iš jų mes veriam laiko karolius. Tai tęskime kaip dera, iškilmingai. Laikytas karoliukas šventės vėriniai toks bus. Thank you.